Girsime ir kitoj sužinosime su mumis Eglė Kasteckaitė, kuri yra festivalio Marijampolė Music Park organizatorius, su mumis ir smuikininkė Birutė Bagdonienė. Labas rytas. Labas rytas. Gerbiama Eglė, taigi parkuose skambės muzika? Taip. Šeštus metus šią vasarą Marijampolė Music Park festivalis vyksta Marijampolėje, nuostabiose renovuotose, atrestauruotose parkuose su žydinčiomis gėlėmis ir trykštančiais fontanais. Taip, kokia tai muzika? Tai yra klasika, džiazas, kas dar, ko dar galbūt nepaminėjau? Klasika, džiazas, šiuolaikinė muzika, elektroninė muzika, labai daug telpa į šį festivalį ir šis festivalis išlaiko tradiciją ir kuria savo istoriją ir visuomet yra klasikos muzikos vakarai, visada yra džiazo naktis, atradimai tai yra kosminė muzika, tai yra šiuolaikinė elektroninė muzika, taip pat visuomet yra šokis, visuomet yra žodis, teatras, kartu supintas su muzika. Taigi klausytojai laukia iš tikrųjų muzikinė meninė puota Marijampolėj ir visuomet gali atrasti savo tinkantį vakarą, ar džiazas, ar klasika, ar šiuolaikinė muzika, ar teatras. Manau, kad tikrai, tikrai mielai kviečiam. Muzika gamtoje skamba kitaip? Manau, kad taip, ir kai su atlikėjais pasišnekam po koncerto, jie sako, kaip miela, ir su atlikėjais pačiais, ir su klausytojais, kurie maloniai įsitaiso pievelėje, ir sako, kad iš tikrųjų muzika skamba kitaip, nes prie jos prisideda ir gamtos garsai šiokie tokie, ir paukštelių čiulbesiai, ir duoda labai suteikia, sakyčiau, jaukumo. Jaukumo ir tokio, na, patogaus ir malonaus klausimosi nuostabio erdvėj. Taip, orai tam ypač palankus, bent jau dabar, kaip sako sinoptikai. O ką mes dabar išgirsime? Mes išgirsime Astoro Piacolos kūrinį Oblivion. Tai bus vienas iš kūrinių, kurį pristatysime premjeroje festivalyje, kurį režisuoja režisierius Alvydas Šlepikas. Ir tai pagal Nijolės Miliauskaitės eiles ir jos poezijos knygą uždraustas įeiti kambarys, kur susipin šokis, muzika ir žodis. Tai vienas iš tų kūrinių skambėsintis premjeroje. Ačiū Jums, kad atvykote. Įdėmiai klausomės. Dėkui.